Всіс сосуття жаль рута, як лятувала й свободу. Это связано с Федериком, с Кричкиртом. Наш друг, Виталий Каналович. Вірить, не лезо, не ж Ленсбергю не лаймісь. Та ти кип вдома, є гінклоти, що стоє. А не? Шовлю сайма гінклота стоє. Ба. Бо, ти двері. Всім добре, симпатія. Я это было нужно. Нас бешкали отсюда. Эсовадолас бувес. Ну, блям, вот я у меня ранда киту кальбетой. Смотри, что палавчик. Кашка сигар снимем, а сколько мы дуджили сидеть. Ar jinai vis dar geriausia? Ar jinai gali būti geresnė? Kaip mes tai klausime? Stebėdami konkursą. Aišku, valstybėje labai svarbu tas vertybinis pagrindas. Tai mes sakome moralė, aš turiu sakyti tiesiog vertybės. Pavyzdžiui, pasitikėtų užaugę vaikai draugo atsiųstų YouTube'o rusiškų filmukų. Tai čia gal vėliau kažkas vyks? Bet tai žiūrėjau. Jūs abievas kepas čia. Ir mes negalim taip numuoti rankas. Ne, nu čia turėtų būti jos koncertas. Опа, гінкласі, мін! Лайсвай! Tautos vienybė pamažu radosi kaip priešybių sąjunga. Negauta dovanų ar primesta iš viršaus, o sunkiai suderėta, iškovota ir apginta yra gražiausia vasario 16-osios pamoka. Jei tavęs nėra, į ką man atsiremti, kaip surasti ryto saulę. А ir Ландсбергі паролят. Йо, паролят. Я на тебе. Ir ką? А. Крискелі всі. Būsim pamtėjus nuolėdė. Konstantinas Lietkailas. Lab jaunimas. Būsim įtraukti pas jėgos sąrašą. Jo. Ar jūs tikrai žiūrėt, kad jie tokie? Ne, kad jūs mani filmuojate. O kodėl aš jūsų? Aš tiesiog žmogus atėjau pas tą. Žiūrėkite. Kodėl jūs kišarą rankytę? Jūs nesimato jūsų visai? Gerai, tai ir patraukite. Žiūrėkite, pilvukas jūsų gal matau. Jeigu jūs norite atkreipti dėmesį, tai... Aš tai asmeniškai. Man yra asmeniškai teko. Tai tada palaikau, aš palaikinkiu. Bus, nenusimėgau. Žiūrėk, jinai sako Ozolą kaip tualetinio popierio. Na,
Nu, jinai pikta moteris. Pikta labai. Ką padarysi? Praeis. O nežinau, aš įpažinau. Stokim apie šitą ponę gal. Atsisukome ją veidą. Tu žinai, kur gali stoti? Va čia stokai. Kur? Šalia. Gerai. Būtinai čia kaip rikiuotė. Tai tas ponas, kur pasakojo, pasisiuvo tą uniformą vėliau, negu nedalyvavo. Reikia paklausti Gensbigelio. Keliolika 30. O jūs tikrai dalyvavo toj krašto, nes pasakojo, Butkevičius papasakojo, sako, jūs vėliau pasisiuvo tą uniformą. Aš mačiau, kaip Grimlevičių tai labdėsite. Visi čia dalyvavo. Ir Landsbergis neapsimyžo tada. Kodo? Visi čia dalyvavo. Ir Landsbergis neapsimyžo tada. Kodo? O kodėl turėjo... Pažiūrėk, ponė Grinevičiūtė. Visas dokumentus. Va, mano pavardė. Matot? Vilniaus zonos, kad skyrius. Mano pavardė. Kur? Toliau. Tai jūs dabar jau barėtės. Sakėt nesibarti vasario 16, jūs jau barėtės. Ir daro, pažiūrėjau. Dar nieko nepadarėt, nieko. Va, tai būtinai, aš noriu, jo, parodykit. Dokumentai yra daugiau negu jūs mano. Jo, čia. Va, mano. Gensbigelių. Dar šlangas taip nesimato. Galima jūs nufotografuoti, įdėsiu kur nors. Gerai. Va, mūsų štabas. Gasparai, galima fotografuoti tave? Bibliotekoj, prezidento kambarį. Va, pažyma. Kokioj bibliotekoj, kokiam prezidento kambarį? Seimo biblioteka tada buvo, o dabar prezidento kambarys, ten mūsų štabas buvo, trečio A būrio. Toliau. Jūs trečio A būry? Taip, Vaišvilos pažiūrėkit, pažymą. Bet Vaišvila ne... Vaišvilos pažymą, kad mes buvom 2 mėnesius viduj, išduota į darbovietės. Toliau. Peilis, dovana. Čia neįleidžia, o išleisti išleidžia. Kitas, prie... Aha. O kai mes išeisim paskui į kitą renginį. Toliau. Skučio. Ir ką įsivesim. Padėka. Ir ką įsivesim. Už tarnybą. Toliau pažiūrėkit. Skučio. Neįleidžia matyti. Aš jums galiu 30 įrodymų, dokumentų paneigti. Nereikia įrodymų, mes paliūdysim. Ir paneigsiu visą šmeištą. Jo, mes paliūdysim. O Butkevičius pamatės, kad mes sėdim ten nukentėję, kurie susodinti buvo. Šitie žmonės į tą vadinamą, kaip jis sako, laktą, ten buvo nukentėję atvesti žmonės. O ne kažkokie tai... O jis irgi nukentėję? Aišku, turiu nukentėjusių pažymėjimą, galiu parodyti. Yra nuotrauka. O kaip jūs nukentėjot? Koks jūsų reikalas, kur aš nukentėjau? Ne, kaip jūs nukentėjau? Tai čia svarbu? Taip, labai svarbu, aš neprivalau jums aiškintis. Ne, tai nesiaiškinto pasigirti. Toliau. Čia yra garbė? Aišku, garbė. Nu, tai jūs papasakokit, kaip jūs pažiūrėk, nukentėjau. Vilniaus zonos. Kad žmonės apdovanoti. Jo? Ir areštuosiu tavo sąskaitą, kad nešmeištum Lietuvos. Jo, kiek šeimų iš viso turėjot? Vienas. O man įdomu, žinok. O, išrindos, labas. Reikia policiją patriešti tam veikėjai. Ne. Šitai rašysiu. Skuskite, skuskite. Man labai patinka, kaip jie pasimetę atrodo, ir neturi čia draugų, neturi prijaučiančių. Ačiū. O čia pareigūnas? Nu, jisai veidina pareigūną, persirinkis civilį. Bet neprisistatė. O koks jūsų vardas? Ei, neparodėt savo pažymėjimą. Pažymėjimą rodžių nežiūrėjau. Nerodėt. Nu, atėjau ir aiškina, kad man konkrečiai aiškina, kad be agresijos, be karo kurstimų tikriausiai. Argi čia jisai... O ką? Be nesantaikos kurstimų, jisai Ozolė išvelgia nesantaikos kurstimų. Konstitucijos teiginį, kad
lietuvių valsty, Lietuvos valstybė kūrė ir kurs lietuvių tauta. Bet tai... jūs suprantat, kad Ozolo atvaizdas Landsbergeris? Nu, nežinau, pažiūrėsim. Jie buvo tokie nedraugai, kadangi su Ozolo draugavo. Ozolas buvo Landsbergino nustumtas į paraštą. Mes yra galima trumpai į šoną? Ne, šokimą negalima. Norėtumėm šaukimą įteikti. Kokį šaukimą? Į atvykti į apklausą. Kokią apklausą? A dabar pas tyrėją. Pas kurią tyrėją? Ne, man šventė, eikit jūsų savo šaukimą. Eikit, nu, eikit jūs gėdus turėkit, tai šventė ateikit. 16, ateikit į namus po šventės, po išeiginių. Nu, advokatas čia. Advokatas jau, su kokiu klausimu jūs? Tai galim tada iš šaliau biškį paitėlės. Gerai, einam. Jokių advokatė, jokių pasirašymų ir šaukimą. Mes pasikalbėsim gerai. Eikit jūs rašykit. Šaukimą. Ne, tai suprantat, yra vasario 16. Ta prasme, aš žinau, kad apie tuos tyrimų pradėjimus. Šiandien vasario 16, ponė mokytoja, jinai sirgo, tik tai dar vakar turim galiojančią pažymą, atitinkančią visus reikalavimus, 94 formą. Aš praeitą savaitę bendravau su tyrėja ir to iš ryto aš skambinu su tyrėja ir mes atvyksim. Gerai. Mes informavom, kad vasario 16, nu tai... Mes informavom žodžiu. Tai yra nufilmuota, kad nu, atsisakot priimti, nes čia nu iš tikrųjų pasirašot, priimot šokimą ir viskas. Ne, tai aš negaliu priimti to mokyti. Ne, aš kalbu apie ponę Astrą. Ne, nu tai aš ir to skambinu tyrėjai, mes ateisim ir viskas atforminsim normaliai, nu bet tikrai, nu vyrai, nu neganinkit šventės, nu. Taigi nesislaptys, nebėgs į Lenkiją. Viskas tvarkoj, mes privalom įteikti. Atsisakė, viskas tvarkoj, lauksim rytoj, yra viskas užfiksuota, gerai? Labai gerai, aš ir to iš ryto paskambinsiu ir suderinsim. Viskas. Gerai, lauksim rytoj. Nes, sakau, galite informuoti, kad iš tikrųjų buvo nedarbingumo pažyma. Gerai, ar tyrėjas kontaktus turit? Be abejo, aš bendravau, aš sakau. Tai rytoj informuosiu aš ją. Gerai. Tau ačiū už dovanas, už darbą, už taką. Tau ačiū už dovanas, už darbą, už taką.
šičia numirsiu. Tau ačiū už vieškelių šviesą. Tau ačiū už tai, kad mane tu pamirši. Suarsi mane ir apsėsi. Kartu su mumis balkone svečiai. Šiandien yra ypatinga diena ir ypatinga vieta. Ši vieta yra istorinė. Todėl perduodu žodį istoriniam žmogui. Žiūrėti iš širdį.
pasaulio. Beširdės pasaulis neišliks. Jis žus baimės ir įniršio kančiose. Širdies ligonė Lietuva prie Baltijos ir Astravo ir mažai mylinti savo vaikus, o šiandien jau čia iš tiesų tiek daug. Vargu, mal išliks, jau nesusivoks, jeigu nesikeis. Nebent liks prisiminimas, kad buvo graži šalis, kur upės teka, kad buvo gabi ir darbšti tauta, kuriai svaigintis pykščiu kartą tapo svarbiau, negu gyventi kaip brolis ir seserys. Sėsk, sesutė, žalia rūta, kad Lietuva laisva būtų. Gražiai dainavom. Melokis! Ir išdainavom savo laisvę. O kaip išlaisvinti Lietuvos širdį nuo pykčio pandemijos, nuo abejingumo, viskam, net nuo keršto, kad esi tas šepsau. Vieni žinoja, tiesiog leido džiaugtis gyvenimu. Dangų ir saulė. Saulė viena tarp daugybės ir begalybės jo žvaigždžių. Bet ir leido mums išmėginti save, ar esam verti gyvenimu. Ir saulės Lietuvos, kuri tamsumas prašalė. Tai atsakys mūsų geroji valia, jeigu jos turime, jeigu ją puoselėjame. Aukščiau, aukščiau. Prisiminkim šventąjį raštą. Apsidaryti pasaulyje. O pasaulis, kuriame godulio daugiau negu proto, juolab širdies ir sąžinės, yra atsinkęs jau prie naujo karo bedugnės krašto. Ir tenkia mus Lietuvos vargšus. Tai šaukimas atsiprašyti. Žadėta puolimas didžiulėmis armijomis, būtent vasario 16 buvo pažadėta. Ukraina stoja į savo tėvynės karą, grumtynėse su Kremliaus mes turėtume visi iki vieno būti kartu su jais. Godus, pagėžingas ruso fašizmas, net kurią dieną pasitrainėjęs pasieniais atsiriskim į Lietuvą. Vilniaus gubernatorius Paleckis, gal jau paskirtas, mažiausiai ko mums reikia, kad tarpušio žymų ir vidaus
Širlagė! Ir tai jau atsisakysim to malonumo, kad triukšmauti kaimyno gryčiai jau dega. Verčiau dainuokim, broliai, kurių širdis laisvės. Dainuokim! Su manis kitokia žemės gerybė ir nauja išrinkti, nauja sąmonė. Todėl mėginkim visi rasti savyje jo šviesą. Savo dūsinas, žirgelių kiši, žirgelių kiši. Ir tiesą, kurį padarysim iš klausimą. Šėtonas, kuris net per šventę atėjo mūsų mus kelti džiaugų laisvę, yra nakties paskambė. Jį atpažinsit, matau, širdimi. Turėk širdį ir žvelk į širdį. Atjausk. Suklydusi broliai, te pamūnė tvirtėja mūsų širdys, te žadina jas Vilniaus varpai. Vienikitės, Tilėnai! Mėgimą paskyrė Tilėnai. Puoselėkit savyje išganytojo ramybę. Ir taikinių atminimą. Ir pragaro vartai mūsų nenugalės. Apsisukite dabar. O čia Lietuvai. Kaip jūs praėjote su tokiu? Mane norėjo sulaikyti dokumentą parodžius, skambinasi policija. Užregistravo mane, bet visgi iškart leido. Bet stovėjau gal 10 minučių. Nenorėjo leisti, ko aš čia nesitraukti, aš turiu įėjau. Su ko aš jo nenusiimsiu. Susiskambino su vadais ir sako, iškart leido. Leido. Bet dokumentą nusirašė, tai be abejo bus. 600%. Nu va.